Jauni druskininkiečiai kviečiami dalyvauti verslumo ugdymo ir skatinimo projekte Mokausi, keičiuosi, keičiu. Projekto metu jaunimas bus mokomas pasitikėjimo savimi ir lyderystės meno. Gilinsis į verslo paslaptis, mokysi sukurti ir parduoti savo produktą. Projektą įgyvendina bendramžių psichologinės pagalbos centras, o pirmasis susitikimas su projekto dalyviais surengtas birželio 29 dieną. Čia yra jaunimui skirtas verslumo ugdymo ir skatinimo projektėlis toksai nedidelis. Šiaip jisai vyksta vasarą, liepa ir rugpjūtį gal truputį apims. Nereiškia, kad jaunimas susidomėtų. Nors šiaip verslumas tai nėra ta prasme, kad va, būtinai po to, kai jie čia palankys tas paskaitas, seminarus ir jie taps visi verslininkai. Bet tai yra tokiam žinių. Nu, ir šiaip tokiam paskui gyvenime stipriau gal jaustis galima. Nes iš tikrųjų tai bus toks lyderystės seminarai, vat Liepos mėnesį 11 dieną kviečiame, jeigu kas girdė, jeigu prisijungi, ateina. Po to turėsim, reiškia, gamybinius seminarus, rinkos tyrimus. Truputį nišų pažiūrėsime, kokių yra, reiškia, nu, jeigu jaunimas pats generuoja kažkokias mintis, ko trūksta Druskininkų, gal kažkokių versliukų. Nu, tiesiog tokiam pažiūrėjimui. Ir pačiau tokių idėjų lauksime iš jaunimo. Gal jie patys sukurs, nes mes, reiškia, bus praktiniai seminarai, kur kursime, reiškia, produktą, tai būtų ir kažkokių, reiškia, papuošalų gamyba, kažkokių suvenyrų gal gamyba, nu, mokysimės. Galbūt bus, reiškia, komanda, kuri norės sienas pasiruošti, tapetavimą išmokti. Visą tai, reiškia, apmokysime. Bet jeigu turės savo idėjų, galbūt ką nors sugalvos, va galbūt kažką sukurti, tai irgi prašom. O kokio amžiaus būtent jaunuolis kviečiate? Šiaip kviečiam, nu, vis tiek vasarą, galbūt ir 16-mečiai čia galėtų jau jungtis, nors taip iki 29 metų laukime tame tokiam to jaunimo, nes nu, galbūt 18-mečiai jau ir stojimai, visokie kitokie. Ir gal kas darbo ieškos, irgi galbūt tiesiog informacijos daugiau šitam projekte, galbūt kažkokių žinių pasisems, tai manau, kad tai būtų gerai. Ir kada vyks tie seminarai, būtent kokiomis dienomis? Šiandien yra informacinis toks seminaras susipažinimo, nors šiaip turime registracijos, kad bus daugiau jaunimo, bet pirmajam Liepos 11 organizuojame, bus, reiškia, daugiau to jaunimo, gal šiandien ir mažiau. Tai, o Liepos 11 turėtų būti, reiškia, kažkoje lyderystės, tokio pasitikėjimo, pirmas toks sustiprinimo seminaras. Po to jau visiimsim rinkos tyrimais, gal supažinsim su verslininkais Druskininkų, jaunais, kurie turėjo praktinių tokių žinių, pakalbėsim ir rinkos kažkokius tyrimus padarysim. Paskui simsim praktiniais seminarais. Tai visą tai Liepos mėnesį va taip ir įsidėlios iki rugpjūčio.